Kas čia per astronautas? O, blemba, aš tu sproksiu. Wow, wow, wow. Hello. Zelda, jūs the best. Labą dieną, aš esu senis. Oho, deimantai, deimantai, deimantai. Kad aš suprasčiau, kas čia. O, blemba, šmerga. O, čia reka. What the fuck? What the fuck? Aš karkeris. Blemba, tas tai buvo? Pagaliau medžiai. Ne šie flatlandas. Aš riteris? Tu turi surinkti 8 lapukus. Man labiausiai šits patiko. Duokit man šitą kostiumą.